Jau antrus metus iš eilės Šapalo taurė Suvalkijoje tampa geriausių metų renginiu. Marijampoliečiai gerai padirbėjo, suorganizavo renginį pačiame miesto centre, oras pasitaikė pasakiškas, upė pilna didžiulių šapalų ir salačių, kibimų ir žuvų buvo kaip niekad daug, varžybos tikrai rezultatyvios, pagavo didžioji dalis dalyvių, dalyvavo ir keli vaikai, ir kelios moteris. Jori, kaip eina? Normaliai. Nors, nenormaliai. Pagavai ką nors? Ne, tik kibimų turėjau. Kaip kitiem? Nežinau, priešininkas pagavo jiem. O. Tai gal reikia įstumti į vandenį? Jis jau vandenį, atrodo. Papasakok, kaip eina. Blogai. Kodėl blogai? Nei vieno. Nepagavai nei vieno? Turi planą? Gal. Po pietų turi geriau sugaudyti. Sugaudys. Slaptus ginklus trauksi? Jau. Sutarta. Duosi žaibą? Jau. Bum. Kaip kimba? Ne kažkaip. Daug žuvies, bet nekyla. Visiškai. Laumžirgis, vabalas. Nieko. Nors vieną pagavai? Ne. Bet čia, žinai, turbūt mano problema, nes kiek žinau, tai kolegos nemažai pagavo. Yra ir tokių. Visą laiką yra kur tobulėti. Tai va, einu. Taisyklės liepia būti šalia kolegų. Pagavai ką? Porą. 31 ir 21, vienas 50 plius minus nuėjo ir dar porą buvo pa. Lytai iškyla. Ne šapalai, ne salačiai, kažkas ten kitas. Kaip ir pernai, Muselinė LT pasirūpino nuostabiais prizais, visi patyrė nuostabiai gražių akimirkų. Trečias liko Petras Gudauskas, antrą vietą iškilo Robertas Sokolovas, na, o pirmas Robertas Parapjanavičius ne tik iškovojo pirmąją vietą, bet dar ir pagavo didžiausią šapalą. Be galo didelis dėkui Marijampolės jaunimėliui, kuris nenustoja stebinti gerais renginiais ir sukuria puikią nuotaiką. Na, o vakare, žinoma, veiksmas persikėlė už miesto, kur visi vaišinosi žarijose kepta mėsa ir ne tik. Kastingo varžybos, juokas iki išnaktų ir pasakojimai apie keliones, nuotykius ir draugus.